Sospeituoso. Nosso e que vieram. Teresse-me ascolte, poviluco passamos. Três, dois, vienas. Nu, kaip mūsų vyrutis čia šiandien atrodo? Kokie burbulai yra uždėti ant jo eterinių kūnų. O kas čia per burbulai? Uždėti interferentų išlenda man darbovietė, kaip kad atrodo, kol jisai būna namuose ar kažkokiai tai neutralioje erdvėje, jisai elgiasi vienai, kad operatoras žino, kad jisai yra kūrėjas, žino, kad jisai sugeba viską priima, visą informaciją ir tiesiog žino, ką interferentai sugeba, ką daro, o kad atrodo, įeina į darbo Amnezija. erdvę, vėl jisai tiesiog, pasiduoda. Aha, kas čia taip Nepritaiko tai, smarkiai ko veikia? žino, ne? Kas čia, kodėl, aha, budrumas dingsta? Kas čia taip smarkiai veikia, įtakoja, Alina? Žema energetika yra kažkokie tai portalai, kas čia yra? Yra kaip kad būtų kažkokie, kaip ir ne portalai, ir kažkas nunulina, kažkaip, ne, atrodo, ar tai per kokią tai erdvę, per filtrą, ar tai per tunelį įeina, ne tunelį, bet kaip pat darbovietį kažkoks būtų, kuris nužemina automatiškai tavo lauką, jeigu nėra jisai, kaip pasakyti, jeigu nesi tvirtos valios ir tvirto sprendimo, ne, tave dar gali Gali. pakeisti, nunulinti. Ne pasąmonę nulinti, bet tiesiog atrodo, kad tu neturi žodžio Išreikš prieš, savo tiesiog valios. Tai tave kas dar čia per valdo, šefę, ne, mentališkai. griebė? Kas čia per šefę, žiūrėk dabar, Alina, griebėm tą šefę biškį už ūsų. Kas jinai per vieną, kad jinai jisai daro tą, ką liepia, jeigu šefė liepia skiepytis ir žmogus susiskiepina. Jis tiesiog nori Nes dviem pritapti. pritapti, ne vaikas nori. A, tai ta šefė biskį pašefuoja, mes dabar Alina šiandien gerai. Tai žinai jau tą mechanizmą pašefavimo, jei šitą, ja, ne, repti. Vis, lakė, visi repti, ne? Kad jinai niokoja. Dabar žiūrėkit, aš visiems dabar vat, pasakau, drąsiai pasakau visiems, kurie girdėsit šitą Nu mūsų. kaip niokoja tuos, kas va tiesiog va praranda savo pačio vertę, ne? Aha. Ir pasiduoda. Bet aš, Alniukas, Nes nori noriu. pritapti, ne? Ir kai nori pritapti, atrodo būti toks pat kaip ir visi. Ir kažkiek kartai kompleksuoja dar ir dėl savo išvaizdos ir vaikystės tų traumų, ne, kompleksų pilnas. Ir atrodo, kad pritapimas prie sistemos, prie darbotvarkės, prie kolegų, ne, toksai kaip kad atrodytų, nu, kaip normalus, ne, žmogus kabutėsi, ne. Nu, labai Tiesiog fainas irgi nenori būti atstumtas. faini nuotrauka tarp kitko va šita nauja. Dabar žiūrėk, Alina, aš noriu pasakyti vis tiek, visi šitie šefai, bosai, boseliai, kurie pasidavė va šitai visai terorizacijai, genocidui ir suvarė, subadė žmonės. Suprantat? Ar dėl savo kailio išsaugojimo, ar dėl kažko, ir neparodyt savo stuburo, kad jūs esat kosminė būtybė, jūs prisiemat visą va šitą genocidą ant savo karmos. Aš jums sakau, tai ir bus taip, nes aš tai dabar žinau. Alina, aš vakar užvakar kada čia pamačiau puslapį, aš nežinau, kiek ten 10 puslapių, kiek ten buvo iš Pfizerio. Alina, tūkstančiai, supranti, tūkstančiai eina ligų, kaip pašaliniai poveikiai. Itis, bursitis, titis, titis, vis akim, nu, kad, ko tik nėra, epilepsija, nu, aš skaičiu, aš buvau apakus, Alina. Aš buvau apakus, ant kiek yra, va dabar išplatinti tie visi dokumentai, nes jie turėjo pristatyti, Pfizeris, tuos paslėptus dokumentus, nu, visos lygos, kurios egzistuoja pasaulyje, visos yra šalutiniai poveikiai. Miokarditis, tas, tais, itis, nu, visko, ko tik tai nėra. Aš žinok, sėdžiu ir galvoju,
Šitokį brūdą reikėjo susivaryti, vadinasi, save. Na, tai kokiu tai reikia būti? Tai aišku, kad visos lygos yra nuskiepų. Nepaisant, yra paveldimos lygos per genus ir taip toliau, bet ir po skiepų poveikis, kur paskui ant senatės atsiranda tie visi įtis. Lina, va šitie, utis. Kurie dalyvavo šitiem genocidė, jūs turėsit liuopti savo energijas. Turėsit valytis, ką padarėt, va tokiem žmonėms, suprantat, kuris neturėjo. Vat negalėjo atsispirti, nes jisai bijojo prarasti darbą ar prarasti šeimų įmaitinimą. Visiems jums teks už tai atmokėti. Nu, va tikrai, Alina, pamatysi, atsisuks visiems jiems atgal. Aš suprantu, kad mes, nu, pažiūrėk, mes kovojam su nagais ir dantim atsilaikyti, ne, Alina? Nelengva, bet reikia. Pažiūrėk, kaip tave spaudė ir iš Austrijos reikėjo ir bėgti, ir važiuoti, ir skristi, ir daryti paskui čia biškį. Apdaužiam susirinsis į biškį, jie visi, ne? Ne? Čia dabar sveikatos ministras, kancleris plaunas iš savo pareigų. Ai, dabar plaunasi, nes aš tau sakau, čia jie visi įkišai lindė. Supranti, Lina? Dar pasekmės dar bus labai baisios. Jūsų dabar jie pridūso, tokie šustra buvo. O italai taip užsidegė, jeigu austrai badys visus, tai ir mes badysim. Dinga, visi sparnai nusikirpo. A, Lina, pabadė mes irgi jos kietai, ne? A? Tugi čia ir aš jau bėgsiu visą šeimą ir gyvūnais ir babom ir babutėm dviem ir taip toliau. Iki kiek davarė. Nu, nieko, mes patvarkėm šią. Tai va, tai dabar, žiūrėk, gerai dabar. Mūsų paviliukui nuimam visą šitą skiepų efektą, ką jam suvarė žmogui. Nuimam šitą taip. Visą. Nuliuojam dabar eterinį erdvėjį visą informaciją ir visą šitą bjaurastį ir toksinus ištraukėm jam. Kur jie buvo dabar, kur jie nusileido šitie va? Nu, tai kągi daugiau, nėra sistema. Gerai. Praplaunam, ar yra kažkokie demoniukai, demonai, dar kažkas pasiekė? Yra mentalė, nu, va, tas, ne, savo nepasikeimą, vis savo tų žodžių, savo išsireiškimo, ne, jis taip, nu, tiesiog save nusisodina. Nusižemė. Gerai, metam. Kad įtiktų kažkam šitos. Kitam. Nu, tai žinau, nu, metam šituos visus ponus. Visus metam. Didelis smūgį jam daug, tokia biškį irgi skosa, gerai. Dabar žiūrim, kas dedasi naktimis, kodėl taip smarkiai prakaituoja, kad visą patalinę šlapė. Ir miega užsipa. Aha, kas su ta limfa dabar gaunasi? Kažkas dirbo, darbuojasi? Dar darbuojasi kas nors su limfa, povilo. Kažkaip tos prakaito liaukos, o ne, va, tai ir ta oda. Kas išstumo tos toksinus, o ne viską, ką jisai per dieną suvalgė, suvirškino. Kažkaip, manau, šitie galimfa. Tai kažkoks filtras būtų. Gerai, metam tą filtrą. Kuris reguliuotų, ne, kažkaip ar tai temperatūra tų prakaitavimo, ar tai kažkaip, ne. Gerai, imam šitą filtrą. Kad mėgant anejamą, tai būtų ekstra toksai dozė padaryta, kaip kad diena taip nebūna, ne? Aha. Gerai, o ką tada galima pakeisti, pavyzdžiui, o jeigu dabar, pavyzdžiui, vakare prieš einant mėgoti išsimaudo ir vienu žodžiu su druska apsiprausė? Kaip dabar stava ta, kaip gerai, filtrą išimam, ką dar tada reikia padaryti, ką dar padėti, kad nebūtų tokio didelio prakaitavimo išsiskyrimo, su kuo čia dar susiję? Kažkaip jau reikėtų daugiau vat, pavartoti vat, vandens su citrina arba greipfrutų valgyti. Na, va. Tai visą lyg paprajūdinti, ne? Ta prasme, kad nusimaudysi šitas, nieko to nepakeisa, ne, pamėgos vis tiek tas pats bus. Vieną žodžiu, per vidų reikia, ne, vat citriną su vandeniu arba greipfrutus. Taip, kažkaip prieš miegą jam labiau reikėtų su vat citriną išgerti su šiltu vandeniu, ne. Aha. Ir išspausti greipfrutą su vandeniu. Tokį šiltą vandenį ir suvartoti tą pusę stiklinės dalies. Taip, tiesiog pagerti kažkur mėnesį, ne, vat. Ir ryte, ir vakare tas pats. Ir limfa šiūdina, ar kitaip tada jis pradeda vykti labai gerai.
Liuks. Nes ar tai teps dezodorantais, ar kremais, ar nu, tas nepadės. Čia ne, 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 čia negalima. Bet jau bus laikinas tas efektas, ne? Nes pamėguojas vėl bus šlapis. Mm-hmm. O miega užsiklojęs galvą, Lina, kodėl miega užsiklojęs galvą, kas pijo mus? Kokie mūsų košmarai lenda, ar čia šiaip kažkoks įprūtas? Ne, kažkoks, kaip pat būtų įprūtas, nebijo nei tamsos, nei košmarų, bet tiesiog atrodo, ne, kažkaip kaip kad saugumo jausmas kažkas tokio. Gerai. Nu ką, žiūrim, dabar pilvas išsipučia, pilvas atrodo, kad net šonkulį sulaukia. Čia parputimas iš kur tos dujos, kas čia gaunasi su vat, vidiniais organais ir žarnynu, kokios čia problemos tada lendalina? Su bakterijom. Būtų kažkokia bakterijų persvara, ne? Ir atrodo, ir tai būtų tokių irgi oro kamulių, tiesiog po visą pilvą pridėta. Traukim tas oro kamulis, aha. Kaip jie susitraukia oro kamulis? Liktais būtų efirinės ir gilinus. Efirkės, ne? Taip. Gerai, Lina, nu, ne visi dabar žino, kas tos efirinės, bet gerai. Eterinė erdvė dabar efirinės, tas jiem išimk, jiem ištraukia, tiesiog susitraukia. Efirinės dvasas. Kerminė. Ištraukia. Lervas ištraukės. Aha, gerai. O dabar tą visą bakterijų irgi visą tą simbiozę atstatom, tą gerąją tokią bakteriją visą. Visą florą atstatom. Nėra jokių žiedų, nėra dar kažkokių ten įdėtų ekstra dalykų. Plazmos, kur tas žalės įkišta ir ar kad būtų žarnynas apiniotas. Ar yra laboratorija uždarytas, Povilas? Taip, paspėdžius. Nu, į ką te įsidirbinė šitie? Nu, ta flora fauna vėl deda. Ką jie labiausiai mėgsta, kokį maistą, ką jis valgo? Duona, mėlis. Nu, mėlį reikia atsisakyti. Dėja. Cukrus. Mhm. Anuliuojam šitą visą situaciją. Ar tai gazuoti gėrimai? Nu, čia reikia radikaliai tuos išimti iš viso iš mitybos, keist mitybą. Žiūrim toliau tą dalyną informaciją šitą. Ar yra kažkokia informacija, pavyzdžiui, padaryta patologija su žarnynu, kad būtų užregistruota jau, pavyzdžiui? Patologų tokių baisių nematau. Tik tai algoritmai, kurie iššauktų tokius negalavimus, ne? Metam tos algoritmus, gerai. Tada einam prie tas sukilimo spaudimos. Jaunas žmogus, kodėl sukyla spaudimas? Kas organizuoja? A, ir tą želę, aišku, ištraukiam tą visą želę, tiem pilkiam, liepiam, susirinksam. Aha. O spaudimo sukilimas dėl kokios priežasties kyla? Kas čia vyksta? Kur yra? Atrodo, ir mentalinės plokštelės yra, ir informaciniam lauke yra algoritmai. Ištraukiam, okei. Okay. Kas dar gali? Kas iš fizinės ir ties mityba ir mintis, ane? Okei. Okay. Aha. Mityba kas per daug sūraus maisto? Na, man išlina tiesiog tik mityba, ne? Mytybo. Mhm. Kažko specifiško neišlina. Okei, okay, supratau. Tai dabar žiūrėk, bet... Taip pat, ne, tas visas toksai stresas, savęs užspaudimas, ne, tiesiog, čia viskas kaip ir emociškai, mentališkai, ne, veikia. Davai, tada... Tas savęs užspaudimas, savęs nusižeminimas, ne, ir paskui, va... Taip, leisti, aha. Ir tada jis sukupė viską iš šitą, va, aha. Taip. Nu, stresinė būsena tokia. Gerai, parodyk jam, Alina, kaip reikia atleisti visą emocinį kūną, paleisti. Mhm. Visas nuoskaudas. Paleisti irgi, suprasti, kad tėvas yra toks, nebendravim, nu ką jau nebendravim. Atrodo, ir spaudimas surištas su tėvo bendravimu, ne? Nu, matai, sakau. Nu, tai va šitą visą sąsąją, Lina, tada mes išrišam šitą informaciją, kad šitą informaciją jau nevyktų. Neutralizuojam šitą informaciją, kad jinai nevyktų.
Jis dabar turi suprasti ir paleisti. Povilai, dabar tu esi čia ir dabar esi tu kūrėjas ir tu tik vienas ir viskas priklauso tik nuo tavęs. Mes esam vieni, mes gimėm vieni, mes išeisim vieni, mes būnam vieni, mes vieni darom evoliuciją. Viskas, jisai tavo yra biologinis, tėvas nenori bendrauti, čia jo toksai yra sprendimas, čia jo yra laisva valia. Tu, mielasis, dabar rūpinkis savim. Ką tu gali padaryti kaip kosminė būtybė? Nu, davai ir rodai, ką tu sugebi padaryti su savim. Vat kur tu gali nueiti, ką tu nori pasiekti, kur tu nori pasitreniruoti, vat tą išraišką, kodėl jis negali išsireikšti, kodėl jis negali pasakyti savo nuomonės, kodėl save vis dar suspaudžia, Lina. Kur yra šitas užspaudimas, žiūrim, kodėl, kas yra gerklės čakroje, nu, žiūrim, žiūrim, Lina. Varlių prisirinkęs, nes save užspaudžia. Nu, gražus vyras, nu. Gražus vaikinas, fainas, reikia dirbti, daryti, save evoliucionuoti. Mhm. Tikrai labai graži nuotrauka, Povilo. Nu. Kur yra vat, visi tie limitai, kur yra savęs nemylėjimas, nemėlė, kur yra savęs kompleksai, kur pas jį dabar vaiką, dar, nu, vaiką, vaikinas. Intuityviniam mentaliniam kūne. Va. Kas tenai sėdėlininkas ir kokia ten informacija, kad... Nu, tai davai, nu, kici, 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 visai prieki, kiek jų tenai yra? Tris. Nu, į ką jie ten kūrė šitie, kurie dideli? Kokias pasakas seka jam? Kokią pasaką jam? Mišrės, ne? Tai dabar parodyk jam Povilui, sakai, tai Povilai, kas tu esi, bosas ar jie bosai? Kas yra bosas? Tavo ne visada turiu... Kaip pasakyti, savo valios, ne, savo tų variklio vidinio. Kur tas stiprumas, Povilių? Kur tas stiprumas? Pritrūksta to tokio užsispyrimo, ne? Na, tai, Alina, kaip yra svarbu, ne, save... Jis pasigerėtis labai, ne, pasakyti, neįžeis, nepasakys blogo žodžio, rankus nekels, nu... Čia mes kaip hienas. Jo irgi kaip pasakyti, ir jo ta visa prigimtis, ne, tokia. Švelni. Ir jo, jis taip užaugęs, ne. Jo to visos traumas taip pat tiesiog jį suformavo, ne, bet jis nu, toksai musės nenuskris. Povilai, paleis dabar pats laikas paleisti, atleisti, transformuoti. Šitos demoniukus į juodą skylę, visus kontraktus išmetam. Dabar, Aliniuką, žiūrim, kur yra dar žemo dažnio energija, kuri jį spaudžia, kuri neleidžia. Atleidžia informacinio lauko. Atrodo, lamdo kaip kokias karbonkinė. Laišiam, nu, tiesiog, vat, čia darbo visi tie darbininkai, kolegos. Atrodo, nu, tiesiog, kur tik be nueito, ne, čia į glamžo jo informacinį lauką. Kokios hienos, ne, prilimba per jau. Traukiam visą šitą. Traukiam visą šitą Lino situaciją, gerai. Išmetam. Duodam jam Aliną, biškį duodam jam tokio ryšto, biškį Sirijausą, ne? Duodam jam lazeriuką į ranką, va, duodam biškį pasireikšti. Sako, aš niekada nebūsiu tigras. Čia du tigrai kalba, ne? Poviliuks, čia du tigrai kalba, ne? Vienas senas, kitas dar jaunas. Oi, negali. Neką jaunas. Na, gerai, aha, atsišlifavęs jau savo nagas, niekada nebūsi tigras, nu, aš suprantu, tai visokių matai reikia kartais ir balansuotojų, vat harmonijos nešėjai, tu esi toks harmonijos nešėjas, bet reikia už save pastovėti, nes tu esi plėšrūnų pasaulyje, supranti? Sveikas, atvykęs. Nu va, nu va. Tai dabar kaip pastorinti va tą jų apsaugos sluoksnį, kad jam žiūrėk, kad nebūtų tokios didelios impaktas iš tų atakų. Nu, kažkokia tai, kaip pasakyti, jo informaciniam laukai ir atėriniam laukai, sačiau tokiu kaip harmonizatorių, tokiai neutralizatorių, ne, kažkoks kaip filtras, kad tą impaktą, tą smūgį gautų, kad jisai tiesiog priimtų kaip kokį neutralią informaciją. Ne? Gerai, liuks. Susitvarko jis dabar visą šitą informaciją? Mhm.
Dabar žiūrėk, kaip jo šis veikia, kaip jo šis atrodo Alina kristalas, patikrinam. Kamuoliai energetiniai. Išėmam. Kaip jo yra įsižeminimas dabar povilo? Šiaip įsižeminimas. Realizacija savo, įsižeminimas, geras darbas, kito darbo gavimas. Irgi nesvarbu, nereikia pastrikti, nereikia bijo šito darbo prarasti. Vienu žodžiu, nu, daug... Tiesiog yra va, tokių asmenų, kurie bijo tiesiog išeiti iš tos komforto zonos, negimas galvo praradę šitą darbą, nerasi kitą, arba užtruks ilgai, kol atrasi. Supratau. Bet mes jam atidarom daug galimybių. Mes jam daug galimybių. Atrodo finansinė matrica. Skiliu nėra šiaip tai. Na, gerai. Uždegam tą energiją, užsukam visą šakras, užsukam Alina meridianus. Ir dar sugrįžtam žinelinukas prie jų akių dabar. Vat kas dar yra su akim? Atrodo, reik būtų ta dešinė akis tiesiog iš vidaus kažkaip. Žinai, kai būna tie vėjo malonėlį, vis pagal vėją taip sukasi į ant ašies, ne? Nu, toks į pagalys įbesas, ne? Ir tas malonėlis okay. Sukasi pagal vėjo kryptį, ne? Aha. Panašiai taip akis įbesta kažkur, kaip kai būtų kažkokios ašies, kad taip suktųsi, ne? Vat reptičiai montuotas kažkoks mechanizmas. Tiesiog sukavo, tai priešingą pusę. Pat ir dabar paviliuką apžiūrėk irgi iš viršaus. Gerai, išėmam šitą mechanizmą, atstatom vėl į... Čia labiau iš apačios žiūrint. Gerai, liuks. Atstatom į pradinę padėtį. Dabar pažiūrim informaciją to raumens. Kaip vykia tas raumo? Reikėtų jam kažkaip vat, fizinį atvejį paskatinti, ne, vat, akis tiesiog pratimus. Yra toks sportas, pratimus. Daryti. Vartyti į šoną, į kitą, aplink, žemyn. Ta akis, kuri nėra aktyvi, ar kaip čia? Kuri yra aktyvi, ją reikėtų uždengti, ne, kad šitą dešinę akį labiau aktyvesnį padaryti, būtent sucentruoti. Ne? Va. Gerai, Alina, dar pažiūrim, kažkokia patologija yra, sakym, susijus, ar yra kažkokia informacija iš kitų praėjusių gyvenimų? Nu, kažkoks tai įbėdimas į akį, kažkoks tai kažkas į tą akį, kažkas, nu, ar tai nelaimingas atsitiktinumas, ne, kažkas į akį, kažkas aštraus, kaip koks kūjis, kaip ištraukiamis. Gerai, išmeta visą šitą informaciją. Dabar visus panaikinam, krikštus, egregorus, krikštukus. Viską. Ir Danutė, ir Povilas pasinaikina krikštus, sutvirtinimus, sakramentus, aleliujas visas. Dar kas mums laikė tenai iš tų bažnytinių hienų? Karminiai mazgai, ar yra kažkokių karminių mazgų? Yra kažkokie trys žmonės, trys mazgai. Gerai, atpalaiduoju. Gerai, nu ir einam irgi su Povilu, žiūrim į jo tą DNR, kiek jis dabar turi mano DNR? 4. Gerai, toliau važiuojam. Kas dar kiek jam iškarpė ir ar jisai nori juos susigražinti, paklausėm jo asmeninės, va tos laikos vadas. Iki 10 kažkaip jau susigražinęs. Iki 10. Šaunuolis, šaunuolis. Ką Povilas nori savo pats perduoti, pasakyti, ką jis nori? Sako, žinau, kad sako, viskas priklauso nuo manęs pačio, kad jis sako, kaip pasakyti, niekas kitas už tave nepadarys. Šaunuolis, tai. Sako, žinau, bet sako, kai kada sako, pritrūkstų valios ir tiesiog pasileidžiu kitų valdymų. Trūksta valios valiniukų. Kur jo ta valia? Kodėl jam trūksta valios? Valia tai yra kažkaip aukos vaidmuo sugrįžti, ar valia... Nu, kažkas tokio, kaip aukos vaidmuo, ne? Atkreipti dėmesį save, nes vaikui reikia dėmesio, šitas, ne? Taip, kažkas tokio surišta, nu, tiesiog su ta vaikystė trauma ir dabartinė trauma, ne? Dabar žiūrėk, Kalinukas, jo širdų, tai kiek yra vat meilės savo, pažiūrė? Sau, meilė sau. Na, atrodo, širdis prisipildžiusi, ne, bet atrodo, jisai va taip iš tos širdies čakros, tik tai, nu, kaip gabalėlis taip į mane po truputį.
kažkaip dar varžosi. Kad bijodamas, ne, ar varžus, ar bijo, ar... Aha. Ne, ne kad nepasitikė, bet tiesiog, nu, ar tai bijo, ar tai, nu, kaip pasakyti. O kas jam trūdo, varžo, yra kažkokie filtrai, pažiūrėk? Ne, kažkaip pats, tik tai taip po truputį ima. Gerai, Elniukas, o dabar tada dar pažiūrim jo kanalą, susijungimą su kosmosu. Pasivat yra žiedų uždėta. Gerai, išimam visus žiedus, sujungiam vėl iš naujo, tas visas varlės iš gerklės išimam, iš gerklės čakros. Darbe irgi tenai išsprogdinam visus reptus, ten atominis sprogmo, baktos energijos gaunasi. Ir dabar tas nebendravimas su tėvu, Lina, su tėvu nebendravimas. Vat kur yra tas dar, va, tas toksai cementinis nebendravimas, nu, iš tėvo pusės, kodėl jis vat ignoruoja vaiką ir jisai kodėl negali atrasti tėvų bendro ryšio, pažiūrim visus filtrus, ištraukiam tarp jų dviejų, nu, du vyrai, kodėl negali atsistėti. Kaip atrodo, labiausiai tai iš tėvo eina, ne, toks kažkoks kaip atstumimas, kaip kad, nu, jis tiesiog, kad ir su Danute irgi nelabai jisai tenai, atsiskiria tiesiog vienas, jis izoliuoja, kaip kad, žinai, jis izolėvęs taip smarkėlino. Tas kentauras. Neperneša to viso, ne. Savo gyvenimo. Tiesiog net ir pats savo to elgesio neperneša, bet nieko nedaro, kad pakeistų. Gerai, nu vienu žodžiu, duodam smarkiai, suprantu. Kaip, žinai, pykstu ant savęs, kad taip elgiuosi su sunum, bet nieko nedaru, kad pakeistų. Nu, tai supratau. Kaip užėjai. Kaip užėjai, kentaurui. Gerai, duodam biškį jam, tai malku, tam kentaurui biškį, kad prašviesėtų akytės, kad nori... O lyg tai Povilas kažkaip bando bendrauti, bet iš tėvo, kai jaučia tą tokią sieną, nu, tai pats paskui, ne, taip atrodo. Sprogdinam tą sieną. Nebenori. Namuose padarom daug harmonijos, namuose judesi padarom, džiaugsmingų energijų, harmoningų energijų, sveikatos energijos, va to naujo prabudimo energijų, visas tos kažkokios čia, kur griūna, visos tos negatyvės energetikos, visą tą karo sistemą, nuimam visą šitą marazmą nuo jų šeimos. Tenai vystosi dabar tiesiog yra energija, harmonija, meilė, sveikata, darbas, veiksmas, budinimasis. Yra dabar schema tenai. Šitam egregorė šeimos. Nu, tai Danutė patenkinta. Taip. Aha. Pakviečiam Zito per, prie to pačio ir Zito per pasivaikščiat per mismalytę. Gerai. Aha. Taip. Per mismalytę Zito. Mama. Ne, broli. Mama, broli, vat brolis, brolis, mūlis ten geria, negeria irgi per mėsmalę, ten biškiai jam į kolbą įstatom, kad supranti, tenai pašvietėtų, vis jo nuks. Juozukas mūsų, Juozukas irgi duodam, irgi dar vienam kentauram duodam pasipurtyti per aukštą energiją ir mamytį. Gerai? Taip. Nu. Patenkinti visi eina į džiakų. Šeima. Laimės, mėlėjai jums, aukštų energijų, džiaugsmo, gero perėjimo, darbo su savim, tiesiog mylėti save kaip kosmės būtybės, šveičti harmoniją, aukštą energiją ir išmokti dėti savo apsaugas. Ir kiek įmanoma atsijungti nuo šito visų negatyvių dabar įvykių, kas vyksta vienu žodžiu, dirbti savyje ir su savim. Poviliuk sėkmės tau. Ar biškiai drąsesnis poviliukas? Taip. Nu, fain. Gerai, stabdu, Elniuk.